Katrin Kopeli, Deividas Stagniūnas. Lietuvos duetas, užimantis kol kas 16-ąją vietą. Mažiau nei 2 balais jie buvo atsilikę nuo azerbaidžaniečių ir 2 laipteliais. Quickstepas ir svingas. Igorio Špilbando ir Marino Zujevos auklytinių originaliajame šokyje skambės. Tie patys drabužiai ir panaši kompozicija, bet didesnių pakitimų. Nuo to, ką mes matėme Helsinki Europos čempionate, ten jie puikiai atliko originalų šokį, taigi sėkmės Ketrin, sėkmės Deividai. Igor Špilbandas plojo savo auklytinėms, tiesą sakant, laukiu, kad baigiantis originaliajam šokiui publika pradės, matome štai lietuvišką vėliavą, publika pradės plojimais palaikyti muzikos ritmą. Nuotaikingas, emocingas, dinamiškas pasirodymas. Buvo klaidelių, bet spėjau, kad bent 50 balų už tai šį originalų šokį mūsų šalies duetas turėtų gauti. Na, dar sėki priminsiu, kad galbūt net Ketrin ir nežino, kad šiandien pilietybės komisija rekomendavo ją kol kas nesuteikti išimties tvarka Lietuvos pilietybės, bet ir šalies čiuožimo federacijos vadovė Lilija Vanagienė sakė, kad pilietybės klausimo kol kas iki pasaulio čempionato pabaigos tikrai neverta eskaluoti. Svarbiausia, kad mūsiškai štai pirmasis sukinių derinys, galima sakyti, tobulai atliktas, o štai čia jau rimta klaida. Labai sinchroniškai atliko pirmąjį elementą ir po to išsik išsiderino mūsų čiuožėjų veiksmai. Na ir štai šie elementai, dėl kurių būtent šokius ant ledo myli daugelis, patrodo prieš visus fizikos dėsnius. Eina čiuožėjai, bet daroma tai, kas gali kelti tik nuostabą paprastam mėgėjui, sunkiai įsivaizduojama. Na, štai čia kojų darbas. Teisėjai visą tai ir nesulėtintame vaizde mato puikiai.
Kągi, palaukime įvertinimų. Mūsiškiai kol kas buvo, kaip jau minėjau, 16, jų geriausias rezultatas 51,66 balo. Petrin ir Deividas, na, jeigu jie pelnytų apie 50 balų, turėtų būti visai neblogai. 48 irgi būtų netragedija. 49,79, tai kol kas antras rezultatas už originalų iššokį ir, man atrodo, mūsiškiai turėtų pakilti į antrą vietą. Ne, treti, 78. Jie pralaimi kol kas 16 šimtųjų Azerbaidžano porai. Porai, nuo kurios buvo atsilikę beveik dviem balais, taigi daugiau nei pusantro balo sumažino šį atsilikimą. Taigi mūsiškiai kol kas treti, dar 15 porų po jų, blogiausio atveju 18, bet ketvirtoje grupėje, kuri dabar rengiasi apšilimui, bus duetai buvę gerokai žemiau, 17-oje, 18-oje vietoje. Ir žinant, kad mūsiškių originalus iššokis buvo tikrai neblogai įvertintas, manau, kad galima tikėtis, jog Ketrin ir Deividas palypės aukščiau. Kol kas rezultatai jūsų ekranuose. Mūsiškiai yra trečioje vietoje ir po trumputės pertraukėlės mes vėl grįšime į Los Andželą, kur tęsiasi pasaulio čempionatas.